Deben también eso de andar. Šią dieną jūs užsiimate koncentraciją, kurią galim pavadinti taip. Koncentracijos ant tolimiausių sąmonės dalių į maksimaliai artimus jūsų sąmonės taškus. Tai yra, šis koncentracijos metodas užbaigiamas taip, kad maksimaliai tolimas jūsų sąmonės dalis jūs pervedate į maksimaliai arti. Be to, šis metodas turi būti įgyvendintas tokiu būdu, kad jūsų suvokimas būtų vienas ir tas pats, kaip maksimaliai nutolintos, taip ir maksimaliai priartintos sąmonės dalys. Tokiu atveju jūs gausite vieną impulsą pastatymui bet kokio pasaulio elementui. Ir kaip jūs šito pasieksite, jūs tapsite valdymo specialistas. Jums reikia būti tik geros nuotaikos būsenoje, kad viskas būtų normaliai ir viskas būtų gerai. Pakaks tik turėti norą ir viskas bus būtent taip. Šis vienas impulsas, apie kurį aš kalbėjau, išvysto ypatingą dvasinę padėtį. Ši padėtis yra ne visiškai susieta su mąstymu, todėl kad tokio kaip mąstymas šioje padėtyje nereikia. Tenai gali būti tik paprastas nusiteikimas, pavyzdžiui, gėriui, kūrybą arba harmonijos atstatymui. Ir štai dalyvaujanti paprasto nusiteikimo padėtis priveda prie geriausiai išvystytų įvykių. Pabrėžiu, kad duotas koncentracijos būdas išveda specialią suvokimo formą. Suvokimas randasi jūsų sąmonėje, suvokimas atstovauja savyje jūsų sąmonės dalis ir jūs struktūruojate specialiai jas tokiu atvaizdu, kad jos darbo rezultatas būtų taip, kaip aš sakiau. Pravestas koncentracijos metodas savo sąmonės pagrindu paliečia giliausius valdymo klausimus. Antras metodas. Septynženklių skaičių eilė. 1, 8, 4, 3, 2, 1, 0. Devynženklių skaičių eilė. 9, 1, 8, 9, 2, 1, 4, 5, 2. Matydami pasaulį kaip labai gilią visatos esybę, jūs pamatysite, kad viskas, kas egzistuoja gamtoje, kiekvienas egzistuojantis gamtoje, pavyzdžiui, augalas, žmonės, gyvūnai, kiekviena molekulė, arba dar kas nesukurta, arba buvo sukurta anksčiau, viskas turi vieną vienintelį Dievo pagrindą, kuris parodys visą kūrybos mechanizmą. Pamatę, kaip kūrėsi viskas, jūs kursite viską. Prieikite prie to per giliausią savąjį aš. Ir jūs pamatysite, kaip jūsų aš vystosi kartu su visa visata, kaip jūsų aš plečiasi ir transformuojasi į pasaulį, jūs esate pasaulis, jūs esate jo realybė. Pažvelkite į tai viso pasaulio akimis. Pažvelkite į tai kiekvieno akimis. Pažvelkite į tai savo akimis ir jūs pamatysite, kad jūsų siela yra jūsų akis. Pažiūrėkite per sielą ir jūs pamatysite pasaulį tokį, kokį jis yra. Jūs galite ištaisyti jį taip, kaip jį reikia ištaisyti. Ir jūs galite pamatyti pasaulį tokį, kokį jūs norite naudoti, kad pasiekti amžinybę. Jūs sužinosite kelią visada, kada jūs žiūrėsite į pasaulį nuo savęs, iš savęs ir už savęs.